Sveiki visi krepšinio aistruoliai, Kėdainių arenoje mes pradedam tiesioginę transliaciją iš BetSafe LKL pirmenybių rungtynių. Aikštelės šeimininkai Kėdainių Nevėžis ir Panevėžio Lietkabelis. Netrukus pradės rungtynes ketvirtą kartą šį sezoną susitinka komandos. Kol kas Lietkabelis laimėjo visas trejas žaistas tarpusavio rungtynes. Panevėžiečiai ketvirtoje turnyro lentelės vietoje 19 pergalių 11 pralaimėjimų. Kėdainių Nevėžis pralaimėjo paskutiniąsias Lietuvos krepšinio lygos rungtynes savo varžovui turnyro lentelės apačioje Prienų Birštono Vytauto komandai ir su 8 pergalėmis dabar tik tai 2 laimėjimais priekyje nuo Vytauto ir aišku Vytauto komanda ir jos gerbėjai visose likusiose Lietuvos krepšinio lygos reguliariojo sezono rungtynėse palaikys visus Nevėžio varžovus, nes tai yra vienintelė viltis, tai yra Nevėžio pralaimėjimai. Vytautui dar kabintis į 9 vietą turnyro lentelėje ir pakilti iš jos dugno, tai yra aktualu ir pirmiausiai dėl to, kad Šakių Vyčio komanda šiandien laimėjo mažojo finalo nacionalinėje krepšinio lygoje rungtynes prieš Marijampolės Sūduvą ir užsitikrino vietą kito sezono Lietuvos krepšinio lygoje. Aurimas Jasilionis, vyriausiasis Šakių Vyčio komandos treneris, iškovoja bronzą. Galbūt tai nėra visai tas laimėjimas, kurio tikėjosi Aurimas Jasilionis ir jo komanda, bet tai yra pergalė mažajame finale, iškovota pergalė, kuri reiškia, jog Šakių Vytis kitą sezoną LKL tikrai žais ir tokias galimybės klubas turės. Klausimas, kurioje arenoje rungtyniaus dar neatsakytas, tačiau faktas toks, jog Vytis tikrai pakeis paskutinę vietą LKL užimsiančią komandą. Ir dėl to Kėdainių Nevėžiui, Prienų Birštono Vytautui, tos rungtynės turnyro lentelės apačioje yra labai reikšmingos, daug reikšmingesnės nei anksčiau. Čia Ramūnas Cvirka, vyriausiasis Kėdainių Nevėžio treneris, vienas iš tų šių rungtynių dalyvių, kuriam pažįstama yra varžovų stovykla. Cvirka kartu su Pauliumi Juočiu, Nevėžio trenerių štabo nariai, buvo Lietkabelio komandos treneriais 2006-2007 sezone, beje, ieškant pažįstamų veidų, tai ir Nevėžio žaidėjai Giedrius Staniulis ir Vaidotas Volkus taip pat yra vilkėję Lietkabelio marškinėliais. Staniulis žaidė prieš 6 metus, o Volkus net 4 metus yra gynęs Panevėžio komandos garbę. Na, o Gintaras Leonavičius, Lietkabelio komandos žaidėjas, net kelis sezonus rungtyniavo Nevėžyje, beje, jo tėvas taip pat yra treniravęs savo karjeroje praktiškai po tiek pat sezonų ir Lietkabelį ir Nevėžį, taigi neblogai vienas kitą pažįstančių kolektyvų susidūrimą netrukus stebėsime ir jau starto penketus galėjote matyti. Dar kartą juos pristato rungtynių režisierius Giedrius Tribandis. Taigi Kėdainių Nevėžis, Justas Tamulis, Gintautas Matulis, Aleksandras Zacharovas, Gabrielius Maldūnas ir Lesteris Medfordas. Lietkabelio komandos penketukas toks, Lukas Aukštikalnis, Kšištofas Lavrinovičius, Vaidas Čepukaitis, Dominikas Mavra ir Žanis Peineris. Rungtynių teisėjų trijo, vyriausias mačio teisėjas Vilius Mačiulaitis, kartu su juo Gintaras Mačiulis ir Ignas Davainis mačiui vadovaus. Na, o rungtynės iš Kėdainių jums komentuosiu aš, Karolis Tiškevičius. Mano kolegos jau yra ir kitame Lietuvos mieste Šiauliuose, kur netrukus prasidės dar vienerios šios dienos rungtynės. Šiauliai žais su Klaipėdos Neptūnu, tų rungtynių pradžia po 20 minučių. Na, čia Vilius Mačiulaitis jau pasiruošęs išmesti pirmąjį ginčio kamuolį ir pradėti šias rungtynės. Na, turnyrinė prasme, Lietkabelis vis dar gali pagauti trečioje vietą, kurioje dabar yra Klaipėdos Neptūnas. Tiesa, panevėžiečiai atsilieka nuo Neptūno 3 pergalėmis. Na, žinoma, jeigu šiandien Lietkabelis iškovotų pergalę Kėdainiuose, o Neptūnas Šiauliuose pralaimėtų vietos komandai, tai tas atstumas jau tai būtų 2 pergalės. Tiesą pasakius, nesakyčiau, jog būtų didžiulė staigmena, jeigu šiandieną Šiauliai savo aikštelėje įveiktų Klaipėdos Neptūną. Tikrai geros formos yra šiauliečiai, nors ir pralaimėjo Pasvalio pieno žvaigždėms paskutinėsias rungtynes sulig Tomo Lekūno metimu iš toliau nei vidurio aikštės. Turbūt matėte tą metimą. Tiesiog fantastiškas epizodas, papuošintis ko gero ir balandžio mėnesio epizodų 10 viršūnė. Čia Kšištofas Lavrinovičius netaikliai meta iš 3 taškų zonos. Abi komandos, tiek Nevėžis, tiek Lietkabelis, mėgstančias tritaškius metimus. Abi neretai ryštasi
tolimiems bandymams ir dabar kaip tik ir matėme apsikeitimus netaikliais tritaškiais. Zakarovas irgi meta pro šalį. Lukas Aukštikalnis, tai tiesiog prilipęs prie jo Justas Tamulis. Čia Žanis Peineris krašte, turi laisvės ir Gintautas Matulis. Nepakankamai aukštai iškėlė ranką, nepakankamai greitai priskubėjo prie Latvio. Šis baudžia tolimu metimu. Lesteris Metfordas kol kas tritaškiais metimais atakuoja abi komandos ir Metfordas atidaro savo taškų sąskaitą. Panevėžio Lietkabelis paskutinėsias rungtynes namuose baigė pergalingai prieš Alytaus Dzūkiją. Čia gražus Žanio Peinerio perdavimas, Vaidas Čepukaitis pelno taškus. 95-64. Tiesiog puikias rungtynes sužaidė Ramūno Butauto auklėtiniai, sutriuškindami Alytaus Dzūkiją. Tai beje, buvo malonus rezultatas Kėdainių Nevėžiui, nes Nevėžis ne tik tai, kad stengiasi nenukristi į 10 vietą ketvirtajame rate, bet tuo pačiu dar bando gaudyti ir atkrintamųjų varžybų traukinį, o paskutinėje kol kas vietoje atkrintamųjų varžybų vagone yra būtent Alytaus Dzūkija. Kšištofas ir dar vienas tritaškis. Dviem tritaškais rungtynės atidaro svečiai iš Panevėžio. Vis dėlto panašu, kad minė linija Kšištofas Lavrinovičius. O čia Justas Tamulis atakuoja labai netaikliai, bet kovoje dėl kamuolio dalyvauja sėkmingai Gabrielius Maldūnas. Virginijus Šeškus, Vytauto komandos vyriausiasis treneris, po paskutinių rungtynių būtent su Kėdainių Nevėžiu prieš kelias dienas sakė, jog dabar lauks Nevėžio komandos pralaimėjimų ir net nebejoju, kad Virginijus Šeškus taip pat stebi šią transliaciją su įtampos pilnu veidu. Reikia Vytauto komandai ne tik tai savo gero žaidimo, ne tik tai pergalių. Beje, jau rytoj Vytautas žais dar vieną žutbūtinį mačą, dabar jau Vytautui visi tokie su Alytaus Dzūkija, bet tuo pačiu dar Vytautui reikia ir aukščiau esančių komandų malonės ir jų pralaimėjimų. O iki reguliariojo sezono pabaigos lieka nebedaug. Šiandieną jau 31 rato rungtynės stebite, taigi vos 5 susitikimai ir po jų reguliarusis sezonas baigsis. O tada ir aiškės, kurią vietą, tiksliau, kurią komandą keičia kito sezono Lietuvos krepšinių lygoje Šakių Vytis. Čia Gintautui Matuliui buvo užfiksuota pražanga. Na vėlgi, kalbant ne tik tai apie sportinius dalykus, bet ir apie piniginę, buvo pasirodžiusių pranešimų, jog Kėdainių Nevėžis turi labai rimtų finansinių problemų. Čia Kšištofas Lavrinovičius pataiko savo dabar jau tikrai tritaškį metimą. Ir tos finansinės problemos, pagal kai kuriuos pranešimus, Kėdainiuose yra labai rimtos. Niekas nežino, ar klubas bus pajėgus pirmiausiai finansiškai pradėti kitą Lietuvos krepšinio lygos sezoną, bet čia jau daug galima kalbėti ir ko gero geriausiai atsakymus žino tik tai Nevėžio klubo vadovai ir Lietuvos krepšinio lygos vadovybė. Gabrielius Maldūnas. Zakarovas greitesnis už Kšištofą Lavrinovičių, bet puikiai gynasi brolis ir nuo Aleksandro Zakarovo. Kamuolys palieka aikštelės ribas. Čia ir pirmosios Giedriaus Staniulio minutės aikštelėje. Lietkabelio komandos ataka kol kas beveik visos atakos ties perimetru ir tritaškiais arba tolimais, labai tolimais vidutiniais metimais Lietkabelis pelnydavo taškus. Čia pražanga prieš Luką Aukštikalnį, antroji komandinė Kėdainių ekipai ir pirmoji Justui Tamuliui. Mavra.
stato zoną Nevėžis, Vaidas Čepukaitis nesugraibo kamulio, Aleksandras Zacharovas skuba į priekį, Matulis atiduoda kamulį krašte savo komandos draugui Justui Tamuliui, bet šis iš trijų taškų zonos meta pro šalį, kol kas tik tai Lesteriui Metfordui pavyko realizuoti tolimą metimą, o čia dar vienas Lietkabelio bandymas adresuoti kamuolį Vaidui Čepukaičiui, baigėsi klaida. Ir keičiamas Vaidas Čepukaitis, Ramūnas Butautas mato, kad nepavyko per pirmąsias minutes pasinaudoti tarsi galingesnę priekinę liniją Lietkabeliui Vaido Čepukaičio asmenyje. Ir kad neužleido ten vietos Nevėžio gynybą Čepukaičiui, vienam pajėgiausių Lietuvoje rungtyniaujančių mūsų šalies vidurio puolėjų. Čia ir Simas Jasaitis netrukus žengs ant parketo, pakeis turbūt, kad Žani Peinerį. Taip, ką tik taisyklės pažeidęs Latvis. Grįžta ant atsarginių žaidėjų suolelio. Dariušas Lavrinovičius išėjęs toli, Justas Tamulis mato, kad gali žaisti vienas prieš vieną. Tačiau atskubėjo ir pagalba Dariušui Lavrinovičiui. Jasaitis nesiryšta bandymu iš toli, atiduoda kamuolį Dariušui Lavrinovičiui, laikosi žaidimo plano Ramūno Butauto auklėtinį ir toliau kamuolius, jeigu tik tai yra galimybė, siunčia po krepšiu. Prieš Dariušą taisyklės pažeidžia Giedrius Staniulis. Beje, tvirtai sudėtas pūlės, galintis pasistumdyti, nors ir stokojantis centimetrų, bet galintis pasistumdyti, kad ir su broliu Lavrinovičiumi. Čia atkovoja kamuolį Kšištofas. Ir atakuoja Giedrius Staniulį, pastarasis užsidirba antrą pražangą paeiliui. Ir tai jau ketvirtoji komandinė Nevėžio pražanga. Ir pražanga taip metimo metu atliko dvi žingsnį Kšištofas Lavrinovičius, tą ir šaukė dar ir atsarginių žaidėjų suolelis. Mačio arbitrams pastarėjai pasitarė, siunčia Kšištofą Lavrinovičių rinkti taškų nuo šios atžymos. km nuo Panevėžio iki Kėdainių ir akivaizdu, kad šis atstumas nebuvo problema ištikimiausiams Lietkabelio gerbėjams, štai ir jie atvykti šiandieną į Kėdainius, į Agurkų sostinę palaikyti savo komandos. Lesteris Metfordas. Ar tik klaidos ir tą ribą galiausiai peržengia? Klaidos ribą peržengia Matulis su Zacharovu. Rusas nesugraibo kamulio, klysta Nevėžis. Ir čia Lorenzo Williamsas, pirmosios jo minutės aikštelėje, nors Lorenzo šiandien yra šiek tiek susižeidęs, ne visu 100% galintis rungtyniauti. Tą girdėjau iš Lietkabelio klubo vadovų prieš šias rungtynės. Kšištofas Lavrinovičius, du taškai, kokie taškai su pražanga. Užsivedęs brolis ir dar kartą šis epizodas, atakuoja Giedrius Staniulis, šis gauna trečią pražangą iš eilės ir niekaip nesusitvarko su broliais Lavrinovičiais. Giedrius Staniulis, Ramūnas Cvirka su Pauliumi Jodžiu tarėsi, ką daryti, bet Staniulio nekeis. Na, įdomus sprendimas pirmojo kelnio eiga. Taip, Tadas Edvekerskis kyla nuo atsarginių suolelio. Ir aišku, kad pakeis būtent Giedrius Staniulį, kuris labai netaikliai atakuoja krepšį. Jau kurį laiką užkerpėjo Nevėžio puolimas. Broliai dirba toliau ir dirba sėkmingai. Dar du taškai, Ramūnas Cvirka nebetveria savo kailyje. Prašo minutės per traukėlės, komandas jau skiria 10 taškų. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas exclusive. Rule number one, in flavor we trust.
change your soda. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Euro Jackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Ramūnas Butautas stambiu planu, bet ne jis, o jo kolega Ramūnas Svirka paprašė minutės per traukėlės. Broliai Labrinovičiai terorizuoja kol kas Panevėžio Lietkabelio varžovus. Kėdainių Nevėžį 10 taškų jau surinko Kšištofas paskutiniuoju 2 taškų metimu. Į minutės per traukėlę komandas pasiuntė Darišas. Puikus jų pasirodymas. Giedrius Staniulis nesusitvarko su savo užduotimis gynyboje. Gavo jau trečią pražangą. Visas jas susirinko pirmajame ketvirtyje būtent prieš brolius Labrinovičius. Nevežė polėjas ir jį jau pakeitė Tadas Sedekerskis. Baskonijos komandai priklausantis polėjas. Universalus krepšininkas. Galėjote ir pokalbį su juo stebėti televizoriaus ekranuose bei internete rasti dabar. 4 metų sutartį vis dar turi su Baskonija Tadas Sedekerskis. Kaip pats sakė, dar trūksta jam žaidybinio ritmo ir tiesiog rungtynių, tikrų rungtynių, o ne treniruočių pojūčio užmarinavo tiesiog Baskonija ant atsarginių suolo Tadas Sedekerskis Ispanijoje. Ir tiek Paulius Juodis, Sedekerskio treneris Nevėžyje, tiek ir pats krepšininkas kalbėjo būtent apie to tikrų rungtynių pojūčio trūkumą. Čia Donatas Tarolis įsirėžia į varžovą. Jasaitis nepataiko jis, o Tadas Sedekerskis, nors ir buvo prastesnėje pozicijoje nei Tarolis, nusiema šį kamuolį. Nepagaili perdimo Vudardui ir netaikliai meta amerikietis iš toli. Na, Tadas Sedekerskis kartais toks įspūdis, kad privengia atakuoti ir tarsi bijo pats imtis iniciatyvos, bet kaip apie tai atsakė pats krepšininkas, jog sezono pradžioje galbūt ir bandė imtis daugiau iniciatyvos, bet treneriai tiesiog neleidžia kol kas Tadui labai daug individualiai siautėti ir draskyti komandos derinių bei žaidimo modelio, nes kaip ir Paulius Juodis pridūrė, kol kas Tadas dar nėra tos formos, kurios galėtų vienas ištemti Kėdainių Nevėžį ir būtinos komandos draugų pastangos taip pat. O čia Lesteris Medfordas. Po ilgos pertraukos Nevėžį pelno taškų. 7 jau amerikiečio sąskaitoj. Lorenzo Williamsas. Jasaitis. Prieš jį Tadas Sedekerskis. Darišas Labrinovičius iškišo kamuolį Donatui Taroliui ir dabar ta dvigubos gynybos kaina, kurią tenka padengti Kėdainių Nevėžiui. Štai dar kartą epizodas, kuriame Kšištofo, tai yra Darišas Labrinovičius, sulaukė dviejų varžovų prieš save, o be priežiūros lieka Donatas Tarolis ir Lietkabelio priekinė linija. Toliau yra didžioji šios komandos gale. Sedekerskis nutarė imtis iniciatyvos. Darišas Labrinovičius dar kartą atiduoda kamuolį po krepšiu įkertančiam šį kartą Simui Jasaičiui. Bet Jasaičio padėtis metimui nebuvo tokia patogi. Atkreipkite dėmesį, visose Lietkabelio atakose dalyvauja kažkuris iš aukštaūgių. Dabar tai yra Darišas Labrinovičius. O kai prieš jį tenka sutelkti net ir dvigubas gynybos pajėgas, Darišas ieško laisvų komandos draugų. O dabar Tadas Sedekerskis. Štai taip, pelno taškus Darišas Labrinovičius. Tarsi prišoko gelbėti komandos draugui gynyboje, bet Sedekerskis kažkaip įsinarpliojo iš tos dvigubos gynybos gniauštų. Darišas Labrinovičius. Iš toli meta super netaikliai. Lesteris Medfordas padarė neblogą darbą pirmajame kelinyje. 7 taškai jau jo sąskaitoje ir dabar amerikiečių pirmosios poilsio minutės Margeris Normantas perima atakų organizatoriaus funkcijas. O čia trečioji komandinė pražanga svečiams. Vaidotas
Vaidotas Valkus, Kėdainių Nevėžio kapitonas, kyla į rungtynes, keisdamas Aleksandrą Zacharovą. Prasidėjus paskutiniai pirmo kelnio minutėj. Normantas atliko pirmąjį savo metimą šiandien. Donatui Taroliui nesėkmingą perdavimą atliko Lorenzo Williamsas. Jamesas Fullardas nestabdo arklių ir čia rimta pražanga prieš Tadą Sedekerskį. Vos tik tai pasirodė aikštelėje. Šis 2 m 5 cm ūgio puolėjas imasi darbų ir jau pelnė 4 taškus, dabar galės baudų metimais surinkti šeštąjį. Prašė Tadas Sedekerskis Lietuvos krepšinio lygos atstovų pataisyti jo ūgio skaičius svetainėje. Ten nurodyta, kad 2-metrinis yra Sedekerskis, nors pats krepšininkas sako esas 2 m 5 cm ūgio. 14 metų būdamas jis dar žaidė kaip įžaidėjas. Tuomet su juo sutartį 1+2+3 pasirašė Baskonija. Ir Ispanijoje jis buvo perorientuotas į lengvąjį krašto puolėją, nors paties krepšininko teigimų reikalui esant galėtų žaisti visose 5 pozicijose. Gerai valdo kamuolį, kūną, nebijo kontakto, gali mesti iš 3 taškų zonos. Aišku, visus šitus savo talentus ir įgūdžius dar reikia paversti rezultatais aikštelėje. O kai tai Tadas galės daryti. Tada gal mes ir kalbėsime apie šitą krepšininką ne tik tai kaip apie labai perspektyvų, bet ir apie kaip labai gerą. O gal ir ne, viskas aišku priklauso nuo paties žaidėjo. Čia Gabrielius Maldūnas. Baudų metimais galės apkarpyti Lietkabelio pranašumą. Ir įdomi figūra Nevėžio stovykloje. Gabrielius Maldūnas buvo praktiškai baigęs krepšininko karjerą, bet štai šiam vyrukui Ramūnui Cvirkai kartu su klubo vadovais pavyko perkalbėti Gabrielių Maldūną, dar tęsti krepšininko kelią. Ir šiaip galvoju, kad šis vidurio puolėjas neturėtų gailėtis šio sprendimo. Gabrielius Maldūnas yra lyderis pagal atkovotus kamuolius Nevėžyje. Po 6 nusiema per rungtynes per 20 minučių ir dar pelno po 8 taškus. Tikrai solidus skaičiai. Manau, kad šie skaičiai vidurio puolėjui leis ir kitame. Bet ir Lietuvos krepšinio lygoje turėti visai neblogą kontraktą. Žanis Peineris, Gintaras Leonavičius, Mina. Mina šoninė linija. Toks yra Gintaro Mačiulio verdiktas. Taigi dar sekundė ir 40 lieka aikštelės šeimininkų išpoliui. Gintaras Leonavičius buvo Kėdainiuose kelis kartus savo karjeroje, apie tai jau kalbėjau, buvo jis toje komandoje, kurios tikslai LKL buvo ir labai dideli. Čia Vilius Mačiulaitis kartu su mano kolega Kestučiu Aleksandravičiumi, kuris darbėje ir neblogas operatorius yra, peržiūri kažkurį iš epizodų. Galbūt kiek tiksliai laiko turėtų likti Nevėžio paskutiniai atakai ir kiek iki kėlinio pabaigos. Vakar beje Lietuvos krepšinio lygoje Kauno Žalgirio komanda 77-66 įveikė Vilniaus Lietuvos rytą. Aktyvi ši krepšinio savaitė. Diena anksčiau Nevėžis pralaimėjo Vytautui 79-96 čia šioje arenoje. Na, o balandžio 11-ąją Pasvalys, kaip jau sakiau, įveikė Šiaulius 3 taškais po Lekūno metimo iš vidurio aikštės. Ir Lietkabelis nušlavė Dzūkiją 31 tašku. Čia dar 2 sekundės buvo pridėtos Nevėžio išpoliui. Margiris Normantas šauna į priekį, ieško pražangos. Neranda nieko ir Niūrus keliauja link atsarginių žaidėjų suolo. Piktas dar reikėtų pridėti. Kita vertus, komandas dar ką tik skyrė 10 taškų. Ir ketvirčio galą sugebėjo laimėti Nevėžį sumažinant atsilikimą iki 3. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra.
jai nerūpi skaičiai. Jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kėdainių Nevėžio komanda šiose rungtynėse jau 7 kartus metė iš 3 taškų zonos ir tikslą pasiekė tik tai vienas tritaškis metimas, čia didžioji. Ramūno Cvirkos komandos puolimo bėda, netaiklus tolimi metimai. Na, o Lietkabelis iš toli irgi nežibėjo ypač antroje kėlinio dalyje. 2 tritaškiai iš 7, taigi tolimų metimų daug atlieka komandos, bet nelabai sėkmingai kol kas. Didžiausias skirtumas šiuose rungtynėse jau buvo 10 taškų. Lietkabelis turėjo tokį pranašumą ir dabar Nevėžis šios atakos metu galėjo sunaikinti visą svečių pranašumą. Gintarui Leonavičiui įrašyta pražanga. Pratęs ataką šeimininkai. Margiris Normantas ne visai sėkmingai įsiliejo į žaidimą puolime. Prametė 2 metimus. Čia Vūdardas atlieka sunku metimą aukštą trajektoriją ir pelno savo pirmosius taškus šios dienos rungtynėse, mažindamas atsilikimą iki vieno taško. Simas Jasaitis. Beineris. Leonavičius. Irgi netaikliai Lietkabelis įkrito į duobę. Ir dabar pralaimi atkarpą 11-2. Ta duobė gali kastuvus įsitraukę pagilinti Nevėžio vyrai. Vūdardas ir taškai išvedantis į priekį. Pirmą kartą šios dienos rungtynėse Kėdainių Nevėžio krepšininkus, kurie, atrodo, demonstruoja, jog nėra nusiteikę durniuoti šiandien ir pabandys pasidraskyti dėl pergalės net ir su Panevėžio Lietkabeliu. Gintaras Leonavičius gauna bloką nuo Gabrieliaus Maldūno. Į greitą išpolį skuba Nevėžis, galbūt net pasiūstintis į minutės per traukėlę Panevėžio Lietkabelį. Sedekerskis, Volkus, Margiris Normantas. Normantas atakuoja netaikliai, bet Gabrielius Maldūnas keliaus prie baudų metimų linijos. Atkovotas kamuolys prieš Vaidą Čepukaitį. O tai jau šis tas. Ramūnas Butautas gražina į aikštelę Kšištofą Lavrinovičių. Ir Simas Jasaitis sėda ant suolo, taigi sunkina savo baudos aikštelės svorį Ramūnas Butautas. Pasižiūrėsime, kuo į tai atsakys Ramūnas Cvirka. Prieš Vaidą Čepukaitį dabar Gabrielius Maldūnas. O Vaidotui Volkui gynyboje teks darbuotis su Kšištofu Lavrinovičiumi. Bet čia gynybos klausimai. Dabar apsiginti reikia Lietkabeliui. Margiris Normantas, 4 sekundės atakai. Normantas atakuoja Mavrą ir dar 14 sekundžių bus šiai atakai skirta. Antra pražanga Mavrai. Beje, antrasis kėlinys vyksta Nacionalinės krepšinio lygos finale, kur žaidžia Klaipėdos Neptūno ir Kauno Žalgirio dublerių komandas. Vūdardas taikliai meta iš 3 taškų zonos.
Ir Ramūnas Butautas į aikštelę jau pasiruošęs gražinti Luką Aukštikalnį, kuris turbūt pakeis Gintarą Leonavičių už šią klaidą gynyboje prieš Jamesą Woodardą. Žanis Peineris prieš Tadas Edekerskis. Edekerskis neatsiklijuoja nuo Peinerio, dabar susikeitė dengiamaisiais ir prieš Peinerį jau Gabrielius Maldūnas, o Žanis Peineris pateisina Ramūno Butauto pasitikėjimą savo komandą, neimant minutės per trūkėlės. Taigi nacionalinės lygos finale tarp Klaipėdos Neptūno ir Žalgirio dublerių antrajame kelinyje 27-22, kol kas priekyje Neptūno Aqua Service. Jaunieji krepšininkai iš Klaipėdos, čia Margeris Normandas atliko rezultatyvų perdaimą. Ir antrai kelinį, 6 taškais laimi Kėdainių Nevėžis. Dominikas Mavra. Peineris dabar iš kito taško meta ir dar vieno tritaškio bomba. Žanis Peineris pelno savo 9 tašką šiuose rungtynėse. Tritaškiais metimais kol kas Latvijas renka taškus. Mes žinome, jog Peineris yra tas krepšininkas, kuris gali primėtyti skersai išilgai visų rungtynių metu. Jis yra rezultatyviausias Lietkabelio šio sezono žaidėjas, renkantis po 12 taškų. Ir tikrai nėra blogos formos. Paskutinėse rungtynėse į Dzūkijos krepšį sumetė 12 taškų, o į Juventus krepšį prieš porą savaičių atsiekė 29. Ir čia Valdas Vaukas. Prieš savaitę žaidė Lietkabelis su Juventus, tada Peineris sumetė 29 taškus. Beje, tas rungtynės Lietkabelis pralaimėjo Juventus komandai, kuri žaidė 6, o Gabrielius Maldūnas į kamuolį vagė jį ir deda iš viršaus. Užsivedė Kėdainių krepšininkai, Gabrielius Maldūnas štai taip nurūko į priekį ir čia jau Žanis Peineris nieko nebegalėjo padaryti. Ramūnas Butautas galiausiai prašo minutės per traukėlės. Itališka laisvalaikio pranga visai šeimai. Rule number one, in flavor we trust. Canes, change your soda. Šių laikai baigėsi. Findy.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. Va, gerai rungtynės pradėjo Lietkabelis šiandien, bet dabar jau įvykių kontrolę perėmė kovingai nusiteikę Kėdainių Nevėžio žaidėjai. Galbūt kiek ir atsipalaidavo būtų to auklėtiniai po to sėkmingos pradžios, dar turint omenyje, kad labai lengvai šią savaitę buvo sutriuškinta ir Alytaus Dzūkija. Ir ant debesų ilgai neišsilaikysi, savo varžovams sako Kėdainių Nevėžis, po pertraukėlės Dominikas Mavra. Neria į baudos aikštelę su taškais. Jamesas Woodardas, 7 taškai jo sąskaitoje. O čia rezultatyviausias Nevėžio gretose Maldūnas. Buvo su kamuliu Woodardas. Netaikliai iš toli atkreipti dėmesį, kad prieš Maldūną du žaidėjai gynėsi po krepšiu. Taigi Ramūnas Butautas jau įvertino šio vidurio polėjo keliamą grėsmę šiose rungtynėse, kuris dabar užsidirba pirmoje pražangą. Ir Lesteris Medfordas keičia Margerį Normantą. Atliko Margeris Normantas rezultatyvų perdavimą, tačiau šiaip jau Lesterio Medfordo nesugebėjo lygiavertiškai pakeisti. Lesteris jau yra surinkęs 7 taškus šiuose rungtynėse. Per 8 minutės dar atlikęs ir vieną perdavimą, atkovojęs 3 kamuolius. Na, o čia naudingiausiam šių rungtynių dalyviui Gabrieliui Maldūnui antra pražanga iš eilės.
Štai dar kartą Dariušas Lavrinovičius atakuoja Gabrielių Maldūną ir broliai šiandien labai sėkmingai išbaudoja. Nevėžio priekinė linija, tris pražangas jau turi Staniulis, dabar ir Maldūnas gauna antrą iš eilės. Ir štai taip ar tik laidos buvę Lietkabelio žaidėjai jos išvengia. Yra pražanga, be abejo yra pražanga. Per rankas kapojo. Lesteris Metfordas Žaniui Peineriui. Nevaidotas Valkus. Beje, Gabrielius Maldūnas grįžtant prie jo temos. Jau yra ne tik tai 8 taškus pelnęs, bet ir 5 kamuolius atkovojęs. Perėmęs vieną ir dar rezultatyvų perdavimą atlikęs, blokavęs metimą. Ir pats 2 pražangas išprovokavęs. Suma sumarum, tai yra 17 naudingumo balų. Per 12 minučių aikštelėje. Ir kol kas gera pirmą rungtynių dalį. Stebime mes neutralūs krepšinio gerbėjai. O toliausia mums, aišku, lygi kova. Ir smalsu, ar Nevėžis yra pajėgus ją duoti iki pat rungtynių pabaigos. Jeigu taip, bus labai gerai. Vaidotas Valkus. Vaidotas Valkus. Ir jis jau ne pirmą kartą šį sezoną, ypač pastaruoju metu, įsijungia į žaidimą nuo suolelio. Ne tik tai gynyboje atidirbti, bet ir taškų rinkti. Ketvirtasis jo taškas. Galime prisiminti vieną paskutiniųjų Vaidoto Volkaus pasirodymų Lietuvos krepšinio lygoje prieš berods Pasvalio pieno žvaigždės. Kai tiesiog siautėjo šis žaidėjas. Jau senokai nebesantis tokių rezultatyvių, kokių kažkada buvo. Ramūnas Cvirka muša kamuolį į parketą supykęs dėl savo auklėtinio klaidos. Valkus dabar yra keičiamas. Ne. Rungtynių pranešėjas Žydrūnas Kuodis, kiek per anksti Valkų žemė iš aikštelės. Gabrielius Maldūnas buvo pakeistas. Ir taip, Valkus į pieno žvaigždžių. Krepšiai sumetė 10 taškų per 15 minučių. Kelias atakas užbaigė ugningais dėjimais iš viršaus. O čia Lietkabelis atsako klaida varžovams. Dovanėlė į dovanėlę. Nevėžis šiandien suklydo 3 kartus, o Lietkabelis šioje kategorijoje jau pralenkė šeimininkus. Šeštoji svečių klaida. Lesteris Metfordas. Neblogai atstovė gynyboje Lukas Aukštikalnis. Puikų perdavimą iškišo Lesteris Metfordas Aleksandrui Zakarovui. Rusas laiku įkirto pro galinę liniją į baudos aikštelę. Nevėžis atrado savo puolimo sistemą, kuri veikia. Nu, čia jau Mavra turi visišką pranašumą prieš Lesterį Metfordą. Aukštikalnis. Kšištofas. Labai sunkus metimas iš toli ir čia Vaidotas Volkus. Nors ir labai norėtų perkalbėti rungtynių arbitrą, bet užsidirba pražanga kontaktas metimo fazėje, metimo metu. Štai dar kartą Vaidotas Valkus bėga į žaidėją ir tai be abejo, tai nebuvo ta situacija, kai būtų užsiėmęs poziciją Vaidotas Valkus, nesuprantu, kodėl ir niršta. Dabar Valkus, judesys, o ne iš anksto užsiimta pozicija. Ir Kšištofas Lavrinovičius prieš mesdamas baudas dar ir prašė Vaidoto Volkaus nekelti nereikalingų audrų. Na, aišku, įelektrinti rungtynių žiūrovus ir juos įjungti į kovą. Irgi yra vienas iš kapitono uždavinių prarėkti štai šitą kompaniją iš Panevėžio. Kšištofas Lavrinovičius maksimaliai išnaudoja štai šitą pražangą. 13-asis jau brolio taškas. Ir labai solidi jo statistika šiuose rungtynėse. 6 baudų metimai iš 6. Dabar dar ir Aleksandras Zakharovas pasižengė polime, būtent prieš Kšištofą. Taigi 6 baudų metimai iš 6, vienas tritaškis iš 2 ir dar 2 taiklus baudų metimai. Atsiprašau, 2 taiklus dvitaškiai. Taškiai.
Kšištofas atsivaro kamuolį, pašokina Zacharovą, atiduoda kamuolį broliui. Šis metą netaikliai, o kamuolys lieka svečiams. 33-33, 3 minutės 17 sekundžių iki antrojo kėlinio pabaigos. Nevėžis šį ketvirtį laimi 17-14. Dominikas Mavra 2 prieš 2 su Darišu Lavrinovičiumi ir vėl visi kamuoliai adresuojami broliams. Ir šį kartą apiplėštas Darišas Lesteris Metfordas. Vagis šioje situacijoje, greitas Nevėžio išpolis, Vudardas nėra. Tadas Idekerskis su Aleksandru Zacharovu atkovojo kamuolį. Ir komandinėmis pastangomis Nevėžis kova dėl atšokusių kamuolių laimi 17-12. O čia tas atkovoto kamuolio pranašumas. Antrojų bandymų Nevėžis šiandien surinko jau 9 taškus. 7 atkovoti kamuoliai puolime. Tai rimtas perspėjimo signalas Ramūnui Butautui. Mavro atakuoja Lesterį Metfordą. Čia amerikietis be komandos draugo pagalbos nieko negalėjo padaryti. Lesteris Metfordas, Zacharovo tvirta užtvara, puikus Lesterio Metfordo perdėmas, Džeimsas Vudardas atsidėkoja savo komandos draugui taškais. Metfordas atlieka jau trečiąjį rezultatyvų perdėmą. Ir solidi jo pirmoji rungtynių dalis. Pražanga puolime, Darišas Lavrinovičius. Nepatiko rungtynių arbitrams. Kaip stovėjo Darišas. Šis lieka stovėti toje pačioje vietoje. Brolis tikras šaumenas, šito iš jo neatimsi. Akivaizdu, kad dar turi ką pasakyti rungtynių arbitrui. Štai toksai, jo žvilgsnis į teisėją. Ką, sako Darišas. Pražanga yra. Labai gyva pirmoji rungtynių dalis. Kol kas malonu stebėti krepšinį. Sidekerskis drąsiai gali pataikyti. Ir yra, aišku. Kšištofas Lavrinovičius. Taip net sakyčiau, provokavo metimui Tadą Sidekerskį. Pastarajam to tai reikia. 8 taškai jau Sidekerskio kraityje. Ir Lorenzo Williamsas pamiršo, kad skaudo koja. 2 taškai su pražanga. Dar kartą Zacharovo nereikalinga jau pražanga, bandė išmušti kamuolį legionierius iš Rusijos, o Lorenzo Williamsas antrą sezoną Lietkabelyje žaidintis patyręs amerikietis. Šitos situacijos neišvaisto, maksimaliai išnaudota 3 taškų vertės ataka. 4 komandinės pražangas turi ir Lietkabelis. Džeimsas Vudardas 11 taškų jau jis yra pelnęs solidžiai kol kas puolime atrodo. Net keli Nevėžio žaidėjai, štai Tadas Sidekerskis su 8 taškais. Ieško Volkaus, tik sekundė buvo likusi ir Vaidotas Volkus užmiršo rungtynių laikrodį, o Ramūnas Cvirka dabar priekaištauja Tadui Sidekerskiui, kodėlgi šis pats neatakavo krepšio. Ir Gabrielius Maldūnas taip pat tuoj sugrįžė į aikštelę, sugrįžo į ją ir Margeris Normantas, kuris suteikė poilsio minučių Lesteriui Metfordui. Lukas Aukštikalnis ir labai laukė šio perdaimo Džeimsas Vudardas su Margeriu Normantu. Zacharovas gal ir perskubėjo. Tačiau akivaizdu, kad Nevėžis nors ir nusileidžia jėga ir centimetrais po krepšiu, tačiau su mažiukų pagalba gali apsunkinti gyvenimą galingai Lietkabelio priekinį liniją. Dabar Sidekerskis liko prieš Kšištofą Lavrinovičių ir čia jau žaidžia jo patirtis. Jokių ypatingų vigruntą su brolis nedaro. Vienas susidūrimas kontakte su Sidekerskiu ir atšokęs atgal jau nebeužgesinamas brolis. Per traukėlės prašo Ramūnas Cvirka. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy.
Litagra – platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagra oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra – patikimas jūsų partneris. Tadas Edekerskio bomba. O čia Lorenzo Williamsas išmaudo Zacharovą ir pelno savo pirmosius taškus. Beje, Nevėžiui 11 taškų pelnė Jamesas Woodardas, bet kaip ir sakiau, tikrai netrūksta puolime pajėgų šiandien aikštelės šeimininkams. Po 8 surinkosi Edekerskis ir Gabrielius Maldūnas, dar 7 pridėjo Lesteris Metfordas, tikrai sumaniai diriguojantis savo komandos puolimui. 4 Vaidoto Volkaus sąskaitoje. O Lietkabeliui priekį tempia kol kas 15 taškų pelnęs Kšištofas Lavrinovičius ir 10 jau surinko latvis Žanis Peineris. Netrukus baigsis pirmoji rungtynių dalis čia. Kėdainiuose galbūt paskutinis Nevėžio išpolis antrajame kelinyje. Woodardas prieš ką tik aikštelėje pasirodžiusi žygį skučą. Ir štai tai be pražangos sustabdytas Jamesas Woodardas. Žanis Peineris jau skuba į priekį. Ech, kaip galėjo viskas gražiai čia pasibaigti. Donatas Tarolis kala ranką į krepšio konstrukciją, pats pergyvendamas dėl to, jog nepavyko uždaryti pirmosios rungtynių dalies gražiausių epizodų mače. Paliktas beveik 4 sekundės aikštelės šeimininkams. Margiris Normantas. Ir perlaikė kamuolį Margiris Normantas. Nejaučia kol kas žaidimo. Šis žaidėjas akivaizdžiai yra nepatenkintas savo žaidimu. Ir tai, aišku, įtakoja jo kitus veiksmus ant parketo. Normantas prametė visus 5 metimus iš žaidimo pirmoje dalyje. Ir situacija šiek tiek gražina tie 2 rezultatyvus perdavimai. Bet -1 naudingumo balas. Lygu, pailsėkit šiek tiek. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės. Yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it being awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. BetSafe LKL ilgoji pertrauka tęsia pažintį su iškiliausiomis bei giliausia pėdsaka Lietuvos krepšinio lygoje palikusiomis asmenybėmis. Vyriausias šį sezoną BetSafe LKL čempionate rungtyniaujantis krepšininkas Mindaugas Lukauskis. Pirmuosius žingsnius lygoje žengė beveik prieš 20 metus, o į Lietuvos ryto klubą sugrįžo jau 3-ąjį kartą. Galbūt net ir po pirmo nesitikėjau, bet matot, tas sportininko gyvenimas, jisai nenuspėjamas. Tu vieną kartą esi komandai, kitą kartą nesi. Po pirmo išėjimo man taip susiklostė, kad teko pirmą kartą ir tą legionieriaus duoną paragauti. Po sėkmingų kai kurių sezonų pavyko grįžti vėl į komandą. Atvyko treneris Šeškus į rytą. Jam patiko mano žaidimas. Kaip mums sekėsi, kaip žaidžiau Prienuose ir jisai pasikvietė vėl į komandą. Nu ir čia trečiasis. Vėlgi su treneriu Rimu Kurtinaičiu teko dirbti ir anksčiau. Tiek Lietuvos ryte, tiek Lietuvos rinktiniai. Treneris žinojo mano savybės, koks aš esu žaidėjas. Daug aplinkybių buvo ir sprendimas buvo nelengvas. Šeimos pagausėjimas ir kiti reikalai lėmė tai, kad norėjau likti Vilniuje.
tai na, trečią kartą aš jau čia. Pusę dienos čia praleidė šitam kambarėlį. Seniau kokiais bitką iškrėsdavom ar kažką dabar. Nebe taip, nėra zbitkininkų. Čia tais metais, kai mes viską laimėjom, buvo Stepas, Joma, aš, Zavas, Brazdauskis būdavo jaunėlis, tai va, jisai toks biškis bitkininkas. Cimas buvo, kai Jasaitis būdavo irgi čia, būdavo į džiakuzį šampūno kokį pildavo, tai čia būdavo pilnas kambarys, tai neliūdna būna. Kalbant apie draugus, daug jų davė krepšinis? Tikrų draugų galbūt keletą, kur galit sakyti, kad tikrai tikras draugas, bet pažįstamų ir su kuriais dar vis bendrauji, tai begalė. Kiekvienoj šaly, iš kiekvienos komandos, tiek iš žaidėjų, tiek iš klubo darbuotojų. Nemažai Lukauskio draugų rungtyniavo bei šiuo metu rungtyniauja ir principinio Lietuvos ryto varžovo Kauno Žalgirio sudėtyje. Tačiau pašnekovas tikina, kad skirtingai nei anksčiau, pastaruoju metu BetSafe LKL čempionate koncentruotis tik į kauniečius negalima. Tai yra kova. Yra kova, jinai galbūt šiek tiek kietesnė, tokia įdomesnė nei, sakykime, su kitais varžovais. Bet šiai dienai LKL'e su visais reikia žaisti ir tą visi puikiai žino ir tai jau yra ne pirmi, ne antri ir ne treti metai. Lygis krepšinio kyla ir tai tik įdomiau tiek mums žaidėjom, tiek žiūrovom, nes dabar jau nebėra, kad tu važiuoji kažkur, į kažkurį tai miestą, kad nu, ai, ten pažaisim, ten viskas aišku. Dabar tu bet kur turi žaisti su bet kuria komanda ir jeigu tu negerbsi varžovo, tu būsi nubaustas. Krepšinis tapo tikra Lukauskių giminės relikvija. Mindaugas tai perėmė iš tėčio, kuris irgi buvo krepšininkas. Tomis pačiomis pėdomis žengė ir jaunėlis Lukas. Malonu tai, kad jisai daro tai neverčiamas. Nei manęs, nei mano žmonos. Jis pats matė, jis pats augo, eidavo varžybas, serga ten beprotiškai. Jisai gyvena krepšinį, nes namuose krepšinis, kompiuteriniai, jeigu žaidimai, tai krepšinis, ant lovos kaba krepšinis, visur jam krepšinis, jis turbūt daugiau žino ten NBA žaidėjų, ar gal net LKL žaidėjus galėtų visus išvardinti, tų, kurių aš galbūt net negaliu. Tai gal ir senelio pėdomis šiek tiek einant? Jo, tėtis renka tikrai turi berods mano visų komandų marškinėlius. Aš ir pats rinkdavau ir veždavau, duodavau tėčiui, yra surinkta pas jį. Nuotraukų iš laikraščių jis ten iškarpų pririnkęs ženklelių, medalių, nu, muziejus, mano kambarys, Panevėžy, tai pas tėvus, tai muziejus galima sakyti. Rinktinė tai slapta svajonė, kuri kirbėjo giliai krepšininko širdyje, o 2005-aisiais tapo realybė. Gal net ir svajot nedrįsdavai apie tai, bet taip kaip viskas susiklosti, tai nedaug trūko ten iki to medalio ir tai, kas yra liūdniausia galbūt mano karjeroje, kad būdamas ir atstovaudamas Lietuvai už rinktinę, neturiu jokio laimėjimo. Serbija 5 su vienu pralošimu per visą čempionatą, olimpinės 4. Atsigrėbė Mindaugas Lukauskis klubinėme krepšinyje. Trofėjų kolekcijoje 2 Europos taurės, 2 kartus iškovotas LKL auksas, triumfuota Lietuvos bei Prancūzijos taurės turnyruose. Nors pergalių būta ir su kitais klubais, pačios saldžiausios, vilkint raudonai juodus, Lietuvos ryto marškinėlius. 9-ąjį sezoną su pertraukomis Lietuvos ryte rungtyniaujantis Lukauskis sostinės klubo rekordų metrašiuose minimas ne vienoje grafoje, o šiemet didelėmis raidėmis įrašė savo vardą ir į LKL istoriją, tapdamas daugiausiai per visą lygos gyvavimą rungtynių sužaidusių krepšininkų. Aš iš tikrųjų ten daug ko nežinau, aš tik tai perskaitau. To pats neseku kažkaip. Paprasčiausiai tu atini, treniruojasi, žaidi ir ten
niekada nerūpėjo statistika. Dabar vis kaip ištraukia ten rungtynės, tai tas, tai tam pačiam įdomu. Ir be abejo, tai smagu, kad esi kažkokia dalis ar klubo, ar ten vat, krepšinio lygos. Tai dar tikiuosi, dar ne vieną pagerins. Turbūt trūksta tik tai marškinėlių čia viršui. Tie metai čia praleisti, čia subrendau kaip žaidėjas ir daug trenerių praeita, daug žaidėjų, daug išmokta ir daug pasiekta. Ir bet kokiu atveju tai palieku kažkokį pėdsaką klube ir o marškinėliai, nu, nežinau, čia ne nuo manęs priklauso. Galbūt kažkada ir atsiras. Labas vakaras visiems krepšinio aistruoliams, sveiki, dar kartelį sugrįžę į Kauno Žalgirio areną. Tos ryto ir tada pateko į kietus Kriso Kreimerio gynybos gniaužtas. Perdavimas ir vėl Brendonas Deivisas. Deivisas puikiai gynasi, atlieka daug perdavimų, bet manau, jis galėtų dažniau pats atakuoti, simtis iniciatyvą. Daug laiko ir erdvės čia būdo. Centruoja Micičius prieš Medžiną. Ir Medžinas apsigina. Netikėtai, australas, jis nėra labai geras gynybos specialistas. Ir dabar vienas partijas. Ir taškai yra įskaitos. Patyrė žaidės ir labai gerai žaidžia pikendrolą. Geriau už Paulių Valinską, dėl to Valinskas dabar nustumtas ant suolo ir Eurolygoje. Jo, Lietuvos ryto komanda. Vis dar ieško būdų, kaip atsidaryti šitame kelnyje. Būdas yra štai toks. Laisvas. Su tokiu pataikymu tikrai be galo bus sudėtinga įveikti Žalgirį. Micičiaus reidas iš šiokio tokio ir ūgio persvarą. Brendonas Deivisas. Ekmanas perėmė Pangoso kontrolę. Vilniaus Lietuvos rytas nesugraibo kamulio. Mes išnaudojo geros progos ir epizodai yra svarbus, o čia taikymas tikrai labai prastas, bendras Lietuvos ryto komandos pataikymas yra 32%, 50%. Paulius Jankūnas, Mavro Kepulytis energingas ir visai to nesuspėjo. Taip, bet čia jo problemos gynyboje. Minus 18 iš Lietuvos ryto pusės. Tai vėl labai gera Žalgirio gynyba per Kavaliausko ranką. Ir presingas nuo galinės linijos. Ir nepasiruošė jam žalgiriečiai Giedraitis. Užklupo nepasirengusi šeimininkus. Slystelėjo Giedraitis, Ulanovo blokas. Ulanovo blokas Rokui Giedraičiui. Dabar Žalgiris žaidžia žemų penketų, Jankūnas vidurio pulėjo poziciją. Micičius žaidžia kaip patyręs metras, jis būtų maždaug 30 metų. Ir tai yra Žalgiris. Tai dabar negeriausias sportinės formos. Nu, Milaknis visiškai laisvas. Čia jau subirėjusi. Ir sakyčiau, kad nelengva tai. Ulanovas pučia Medžino mestą kamuolį. Petersonas kelias iš numirusių rungtynių pabaigoje. Pirmą kartą. Gali būti ir dar du. Ir čia. Nuošalė buvo, ar ne? Kažkas greitos atakos Vilniuje. Oi, Vaitas, kaip puikiai skaito situaciją. Ir kokia ten buvo polime. Ir labai. Kriso Kreimerio klaida. Bet labai labai gražus džentelmeniškas epizodas, dėl to, kad Krisas Kreimeris prasižengė šitame epizode, praradęs kamuolį, pralaimėjęs rungtynes. Kągi, sveikinimai žalgiriečiams. Kertinis epizodas buvo Arono Vaito perdas kamuolys, galingai įkrautas į krepšiką. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bijši Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly. Bright and better in the sky. Feel the wind and skrydžiai
į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Mūsų TV komanda kartu su režisieriumi Giedriumi Tribandžiu prieš akiją pasiruošusi pratesti įvykius ir krepšinį iš Kėdainių. Čia Nevėžio ir Lietkabelio žaidėjai taip pat baigė apšilimą ir netrukus grįš į aikštelę. Lygų skaičiai 40-40. Matote, kad neblizga aikštelė šeimininkai atvokodami iš trijų taškų zonos. Už tai sėkmingiau meta dvitaškius metimus, šiek tiek sėkmingiau. Na ir aišku, naudojosi svečių klaidomis. 10 kartų jau suklydo svečiai iš Panevėžio. Kitas dalykas leidžia kol kas atkovoti kamuolius puolime Nevėžio ir kartoti savo atakas. 17-14 laimi kovą dėl kamuolių Nevėžis, bet dar ir ryškiau laimi kovą dėl kamuolių puolime. Ten skaičiai 7-3 ir Nevėžis tomis pakartotinėmis progomis naudojasi sėkmingiau už svečius. 9 taškai vien antraisiais bandymais surinkti Nevėžio puolime. 2 tokius pelnė svečiai iš Panevėžio ir tai yra lygus rezultatas. Rezultatyviausi krepšininkai Nevėžiui daugiausiai taškų kol kas surinkęs Jamesas Woodardas 11, po 8 Gabrielius Maldūnas ir Tadas Sidekerskis. 7 taškai yra Lesterio Medfordo sąskaitoje. Beje, Gabrielius Maldūnas yra naudingiausias su dar ir 5 atkovotais kamuoliais, 2 išprovokuotom pražangom, perimtų kamuolių blokuotų metimų ir rezultatyviais 2 perdavimais. Na, o Lietkabelio gretose 15 taškų surinkęs Kšištovas Lavrinovičius. Atakuojantis beveik 100% tikslumu. Visus 6 baudų metimus sumetė, visus 2 taškus ir 1 tritaškį iš 2. Taip pat 10 taškų pelnė Žanis Peineris, kuris dabar pelno 12 ir vėl išveda į priekį Panevėžio Lietkabelio komandą. Pirmajame kėlinyje Lietkabelis turėjo ir 10 taškų pranašumą. O Nevėžis vienu metu antrajame ketvirtyje turėjo 5 taškų persvarą. Baudos aikštelėje beje Nevėžis renka daugiau nei pusę savo taškų ir čia Lesteris Medfordas pataiko ketvirtai. Nevėžio tritaškį šiandien puikiai žaidžia Medfordas. 10 taškų, 3 perdavimai, 3 atkovoti kamuoliai, 2 išprovokuotos pražangos, 1 perimtas kamuolys. Taigi atrodytų, jog Lietkabelis turėtų terorizuoti Nevėžio baudos aikštelę, bet šiandien kol kas yra priešingai ir Nevėžio priekinė linija ir net mažiukai krepšininkai nerentys po krepšiu yra rimtas uždavinys Lietkabeliui. Lesteris Medfordas jau pajautė malonumą žaisti krepšinį šiose rungtynėse ir tampa vis didesnė grėsme. 5 jo taškai, atidarantis Nevėžio taškų sąskaita antroje dalyje. Vaidas Šepukaitis nepataiko iš neblogos situacijos. Gabrielius Maldūnas panašu, kad kaip reikiant įbaugino Šepukaitį. O čia klysta aikštelės šeimininkai. Pražanga puolime Gabrieliui Maldūnui, beje jau trečioji asmeninė jam. Ramūnas Tvirka netrukus gali turėti reikalų su savo priekinė linija. Ir Staniulis, ir Maldūnas abu turi po 3 pražangas. Tiesa, Staniulis dabar ant suolo. Lukas Aukštikalnis, Žanis Peineris, Vaidas Čepukaitis, Dominikas Mavra ir Kšištovas Lavrinovičius. Toks Lietkabelio penketukas rezultatyviai užpuola kartu su Čepukaičiu prieš akį. Nevėžį, Justas Tamulis, Aleksandras Zacharovas, Gintautas Matulis, Gabrielius Maldūnas ir Lesteris Medfordas. Toks yra Nevėžio penketas, nieko nespėjo pristatinėti, nes vienas po kito taiklus metimai. Dabar Zacharovas irgi pataiko iš 3 taškų zonos. Kol kas aktyvios, dinamiškos, gana nervingos ir rezultatyvios rungtynės. Antra pražanga Lesteriui Medfordui. Jeigu teisingai užmačiau, tai rungtynių teisėjas
Ignas Davainis perspėjo Ramūno Cvirkos atsarginių žaidėjų suolą dėl emocijų valdymo ir nevaldymo Dominikas Mavra. Pataikęs tritaškį prieš tai dabar baudos metimu. Lygina rezultatą. Ramūnas Butautas buvo labai triukšmingas rūbinėje per ilgąją pertrauką ir labai pyko ant savo auklėtinių. Čia grumtynės po krepšiu Kšištofas Lavrinovičius pralaimi jas. Lesteris Metvardas jau šauna į priekį. Turi kiekybinę persvarą Kėdainių Nevėžis. Pražangas stabdomas Gintautas Matulis. Ir akivaizdžiai užsivedę ir motyvuoti aikštelės šeimininkai. Šiandien ne jokais kimba į atlapus svečiams iš Panevėžio. Ir Lesterio Metfordo savo laikis perdaimas išnaudojant kiekybinį Nevėžio pranašumą. Nacionalinės lygos finale tarp Klaipėdos ir Kauno komandų jaunųjų žaidėjų trečiajame kilinyje. Klaipėdiečiai Neptūnas Aqua Service turi 6 taškų persvarą 37-31. O čia Gintautas Matulis pelno savo pirmuosius taškus šios dienos rungtynėse. Perima kamuolį Aleksandras Zakharovas. Dar vienas neatsargus perdavimas ir jau keliamas Kšištofas Lavrinovičius nuo suolo. Matulis, Zakharovas į varžovų apspustį subėga. Zakharovas netaiklus. Maldūno metimas. Tačiau dar vieną progą turi Gabrielius Maldūnas. Ir nepataiko Dominikas Mavra. Vėl lygina rezultatą. 10-10 trečiajame kelinyje sužaidus 3 minutės ir 15 sekundžių. Metfordas ir dar du taškai. Na, Lesteris Metfordas šiandien jau senokai pajuto metimą. Dega tiesiog pirštai, negali atrodo pramesti Lesteris Metfordas. Ir tai didžiulė grėsmė. Ir vis didesnė grėsmė Lietkabelio gynybai. Šis amerikietis krepšininkas. Kšištofas. Vaidui Čepukaičiui kamuolys ir šis žino, ką su juo daryti. 52-52. Gintautas Matulis, 5 sekundės atakai. Laisvas Justas Tamulis tiesiai į rankas nusileido kamuolys ir nusileido į krepšį iš 3 taškų zonos. Trečiasis Nevėžio tritaškis trečiajame kelinyje. Labai akiai malonus krepšinis, gynybos jokios, bet taškų kiek nori. Žanis Peineris atlieka labai sunkų metimą per Gabrielių Maldūną. Ir kovoje dėl atšokusio kamuolio. Lietkabelį gelbėjo Gintautas Matulis. Prasižengdamas. Užsėmęs už galvos Gabrielius Maldūnas stovi. Aikštelės, baudos aikštelės viduryje. Kiekvieną situaciją Nevėžis šiandien vertina labai emocionaliai ir tai irgi išduoda komandos nusiteikimą šiandien atpirkti tą pralaimėjimą prie Nubirštono Vytauto komandai, sugadinti visiškai nuotaikas Virginijui Šeškui ir ne tik tai kovoti dėl išlikimo lygoje, bet tuo pačiu ir dėl atkrintamųjų varžybų. Čia Tarolis pelno taškų. Iš užtvaro Tadui Sedekerskiui neleido išlysti Donatas Darolis. Trečioji pražanga jam, jis jau daugiausiai kartų taisyklės pažeidęs svečių krepšininkas. Po 3 pražangas aikštelės šeimininkų gretose turi Maldūnas ir Staniulis. Metfordas 2-2 su Gabrieliumi Maldūnu, prašo Maldūno paslaugų. Metfordas ir atakuoja pats, na ir štai
nesulaikomasis Nevėžio Mažylis. Šiame pikenrolė vėl imasi metiko iš vidutinio nuotolio vaidmens ir tą vėl daro sėkmingai. Tarolis, Darišu, Darišas prieš Maldūną. Atiduoda kamuolį Lukai Aukštikalniui. Daug pick and rollų. Lesteris Metfordas vėl kviečia Gabrielių Maldūną. Skersas perdimas ir kamuolys liks šeimininkams. Ramūnas Cvirka keičia Lesterį Metfordą. Jo dar 6 gerų minučių antroje dalyje buvo užfiksuota. Džeimsas Budardas taip pat grįžta į aikštelę kartu su Margeriu Normantu. Prisėdo pailsėti ir Justas Tamulis. Margeriui Normantui sunkiai sekėsi įsilieti į žaidimą ir pakeisti puikiai žaidžiantį Lesterį Metfordą. Pažiūrėsim, kaip seksis antroje dalyje Margeriui. Džeimsas Vudardas. Metė jau baigiantis atakai skirtam laikui. Donatui Taroliui mestas kamuolys į baudos aikštelę įkirtusiam Lietkabelio puolėjui. Taškai su pražanga. Tuos įkirtimus šiandien propaguoja puolime Lietkabelis. Ir Tado Sedekerskio pražanga neišgelbėjo. Darišas Lavrinovičius. Pridalino solidžiai tokių perdimų jau šiuose rungtynėse, o dabar pražanga Kšištofui ar Dariušui. Tarėsi dar broliai, kuriam čia pražanga. Vienas labai ginčiasi, kitas labai pripažįsta. Sekretoriatas kol kas įrašė pražangą Gabrieliui Maldūnui, nors panašu, kad ten pražanga Dariušui Lavrinovičiui. Bus įrašyta. Ne, Kšištofui buvo įrašyta pražanga, jį jau pakeitė Žygimantas Skučas. Darišas pražangą pripažino, o Kšištofas ją užsidirbo. Keturios sekundės čia lieka šeimininkų atakai. Margeris Normantas jau reikia atakuoti. Meta labai sunku metimą iš trijų taškų zonos. Kamuolys neliečia lanko ir gražins jį iš už galinės linijos. Svečiai, kurių atakai diriguoja Lorenzo Williamsas. Šiandien Lorenzo Williamsas pirmoje dalyje žaidė 6 minutes. Galbūt nedaug žais ir antroje dalyje. Primenu, kad yra susižeidęs koja Lorenzo ir negali žaisti 100%, o dabar Darišas Lavrinovičius. Primena, kas yra broliai. Broliai ne tik tai po krepšiu, iš toli irgi gali patikimai atakuoti šie krepšininkai. Darišas didina svečių pranašumą iki 4 taškų. Tadas Sedekerskis. Meistriškas jo metimas. Lorenzo, Darišas, dar kartą iš toli. Tadas Sedekerskis pasirūpino, kad apsunkintų gyvenimą broliui. Vudardas į priekį Sedekerskis. Sedekerskis rizikuoja, meta iš toli. Neatsispyrė pagundai. Ir kamuolys lieka Kėdainių Nevėžiui. Vilius Mačiulaitis dar nutarė pasikalbėti su savo kolega Gintaru Mačiuliu. Man irgi pasirodė, kad kamuolys turėtų atitekti Panevėžio Lietkabeliui. Taip. Gintaras Mačiulis pasikalbėjo su labiau patyrusiu kolega. Savo klaidą pripažįsta. Dar kartą epizodas. Na, čia nieko nesuprasim. Thank you.
Aleksandras Zacharovas grįžo į Nevėžio penketuką, Lorenzo Williamsas. Plius du Lietkabelis. Darišas. Lorenzo Williamso kamuolys taip ir nepasiekė, pražanga amerikiečiui. Margiris Normantas po švilpuko iš toli pataiko. Tarsi primindamas, kad šiaip jau jis gali realizuoti tolimus metimus, nors šiandien visi penki jo metimai iš žaidimo skrėjo pro šalį. Džeimsas Vudardas žymiai greitesnis už Žygimanto Skučo, nors Skučas neapleidžia gynybinių pozicijų. Dabar jums reikėjo matyti Žygimanto Skučo žvilgsnį į Džeimsą Vudardą. Atrodytų, kad suplėšysiu, padėksiu ar dar kažką padarysiu. Labai piktai. Žygimantas Skučas pirmoji pražanga. Kažkas yra sakęs, kad kartais Skučas ne tik tai akimis imasi darbo. Džeimsas Vudardas. Viena bauda iš dviejų pataiko. 12 taškų. Džeimso Vudardo sąskaitoje neblogos jo rungtynės puolime, ypač pirmoje dalyje. Darišas. Labai pradžiugina Kėdainių publiką. Viena tritaškių iš keturių, du dvitaškius iš penkių ir viena bauda iš dviejų. Šiandien sumetė Lietkabelio kapitonas Darišas Lavrinovičius. Beje, tais savo pasais įkertantiems į baudos aikštelę krepšininkams jau atliko keturis rezultatyvius perdavimus Darišas Lavrinovičius šiandien. Čia baudų metimų statistika. Sedekerskis iškiša kamuolį Vaidotui Volkui. Pastarasis vos nenuplėšė lanko, taškų nėra. Bet yra už ką padėkoti. Sedekerskiui du baudų metimus mes. Nevėžio kapitonas. Čia Tadas Sedekerskis paliko už nugaros Darišą. O Tarolis taip užsidirbo ketvirtąją pražangą. Ramūnas Butautas dairosi į atsarginį suolą, kuo pakeis Tarolį ir pakeis Leonavičiumi. Trumpas vizitas į Šiaulius, ten Šiauliai. Po dviejų kelinių priekyje prieš Klaipėdos Neptūną 39-35. Na vėl, tai atleidžia man Neptūno fanai, bet šiandien aš statyčiau savo arklius už Šiaulius. Jau rungtynių pradžioje sakiau, kad galvočiau, jog šiandien šiauliečiai iškovos pergalę prieš Klaipėdos Neptūną, kuris visai neseniai net 47 taškų skirtumų pralaimėjo Kauno Žalgirį, o Šiauliai tikrai atrodo neblogos sportinės formos ir tikrai pasiruošė pasikopoti dėl penktos pozicijos. Konkurencijos ten nemažai, turnyro lentelės viduryje. Dar kartą Aidi teisėjo švilpukas, vėl nusivylęs Darišas Lavrinovičius. Įsirėžė į Darišą, judėjusį Darišą Lavrinovičių Margiris Normantas, kuris turi progą štai taip pelnyti pirmosius savo taškus. Ir atsidaro Ramūno Cvirkos auklėtinis. Na, o primenu, kad šiandien įspūdinga viena Lietuvos krepšinėje dėl to, kad paskutinysis nacionalinės krepšinio lygos mačas tęsiasi. Ir Klaipėdos Neptūnas Aqua Service Kauno Žalgiris 2. Ten netrukus prasidės ketvirtasis kėlinys, kol kas beveik visas rungtynės priekyje yra Neptūno Aqua Service. Krepšininkai šiuo metu po trijų kelnių 47-40 priekyje jie prieš Žalgirio antrąją komandą.
Taigi šių rungtynių metu čia Kėdainiuose mes jau žinosime, kas laimi rungtynės Jonavoje. Paskutinėsias NKL sezono rungtynės. Skučas. Leonavičius. Nelengvas metimas taiklus. Ir rezultatas vėl lygus. Tai reiškia, kad šis kelinis irgi lygus. 24-24. Puikus krepšinis. Atkaklus ir įdomus krepšinis Kėdainiuose. Normantas prieš Skučą. Neatsargus Valkos perdėmas į Dekerskį. Patyręs Gintaras Leonavičius perskaito šį sumanymą. Leonavičius labai aukštai iššokdina. Džeimsą Vudardą, Simas Jasaitis. Bum! Ir Lietkabelis priekyje. Dešimt sekundžių iki trečiojo kėlinio pabaigos. Džeimsas Vudardas galbūt ir pats žais iki galo. Labai lengvai įveikia jis Luko aukštikalnį, bet nepataiko iš pokrepšio. Taigi Lietkabelis laimi trečiojo ketvirtį. Lygiai tokiu pačiu skirtumu, kokiu ir pirmauja po trijų kelinių. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Lietkabelio komandos penketas pasiruošęs tęsti rungtynės jau aikštelėje. Lorenzo Williamsas, Lukas Aukštikalnis, Gintaras Leonavičius, Simas Jasaitis ir Žygimantas Kučas. Lengvas, žemas penketukas. Prieš juos Lesteris Metvardas, Džeimsas Vudardas, Vaidotas Valkus, Tadas Edekerskis ir Aleksandras Zacharovas. Nevežius pradės ketvirtąjį kelinį su kamuoliu rankose. Rezultatyvus buvo trečiasis kelinys. 24-26 jį laimėjo Lietkabelis. Ir kol kas bene atkakliausia šių komandų akistata šį sezoną. Kol kas visus tris mačius laimėjo Panevėžio Lietkabelis. Čia paskutinysis komandų susitikimas. Galbūt net ir šį sezoną. Lesteris Metvardas ketvirtąjį kelinį pradeda tritaškių metimu ir padėka už perdaimą Džeimsui Vudardui. 19-asis Lesterio Metvardo taškas. Jasaitis. Patikima Zacharovo gynyba iki pabaigos. Simas Jasaitis realizuoja nelengvą metimą. Vėl išvesdamas į priekį savo komandą. Rimtas mūšis kol kas Kėdainiuose. Jeigu Lietkabelis dar galvoja gaudyti Neptūną šį sezoną, tai yra žudbutinis mačas. Džeimsas Vudardas pataiko iš trijų taškų zonos. Antras tritaškis pailiui. Puikus ir šio amerikiečio žaidimas. Vudardo ir Lesterio Metvardo krepšinis tempia į priekį Kėdainių Nevėžį šiandien prieš Lietkabelį. Leonavičius neatsako tritaškių metimu. Vėl skuba į priekį Nevėžio amerikiečiai. Čia Zacharovas prašo kamuolio, gauno jį. Volkos, kurį laiką lūkuriavo po krepšiu. Ramūnas Butautas nebegali žiūrėti į šį vaizdą, prašo minutės per trukėlės. Vaidotas Volkus dar būtų spėjęs ir parūkyti po krepšiu. Taigi
Nevėžis pradeda ugningai ketvirtąjį kelnį. Bet safe. Lažybos. Kazino. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Litagra. Platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagra oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra. Patikimas jūsų partneris. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas Exclusive. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. 72-68 ketvirtąjį kelį. Aštuoniais taškais. Jau spėjo pradėti Kėdainių Nevėžis antroje rungtynių dalyje. Gynybos apskritai nebeliko toks įspūdis. Po pirmųjų dviejų kelnių buvo 40-40. Ir per 12, nepilnai 12 minučių Nevėžis antroje dalyje jau pelnė 32. Lorenzo Williamsas. O aukštikalnis. Neatsargus. Perdėjimas ten, kur tik tai žali marškinėliai. Ramūnas Butautas. Nepatenkintas vaizdeliu. Žygimantas Skučas. Dabar pasitraukęs nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Nežinau, dėl kokios priežasties. Tadas Idekerskis. Netaigliai metai iš toli. O čia susidūrimas. Žanis Peineris ir Lesteris Metvardas. Pasivartė ant parketo. Panašu, kad amerikiečiui užfiksuota pražanga. Trečioji Lesteriui. Ar metimo metu? Ne. Ne, vis dėlto taip. Metimo fazėje. Be abejo. Žanis Peineris galingai pradėjo rungtynes. Per du kelnius pelnė 10 taškų. Dabar pelno 13. Ramūnas Butautas. Iš Libano rinktinės atvykęs į Panevėžį sugrįžęs po nemenkos pertraukos į Lietuvą, į Lietuvos krepšinį. Sugrįžęs tam, kad prikeltų Panevėžio Lietkabelį po sudėtingo sezono pradžios. Tačiau yra Butautui nelengva Panevėžyje. Vaidotas Volkus, Metfordui, Metfordas prieš aukštikalnį. Dabar jau reikėtų prieš Metfordą visas pastangas gynyboje dėti, nes šis vyrukas dega. Dega kaip fakelas, dega kaip laužas ir nieko negali prieš jį padaryti. Lietkabelio gynyba, 22 taškas. Jasaitis, atsakymo nėra, Budardas į makamulį. Lesteris Metfordas mėgaujasi krepšiniu. Kšištofas Lavrinovičius, rezultatyviausias Lietkabelio krepšininkas, grįžta į aikštelę 15 taškų. Brolio sąskaitoje, Nevėžis priekyje 75-70. Lesteris Metvardas, turbūt tuoj pat jau ir dvigubins gynybą prieš šį amerikietį Lietkabelis. Džeimsas Vudardas irgi žaidžia geras rungtynes ir Kšištofas Lavrinovičius, ne tas krepšininkas, kuris sugainėtų šį amerikietį. Jo kraitė jau irgi 17. Kšištofas. Apgavo Volkų, Jasaitis, Persedekerski, nėra. Peineris numuša kamuolį toli. Ne visai darnus Lietkabelio išpolius. Lukas Aukštikalnis šitoje sumaištyje vis dėlto suranda erdvės metimui ir kala taiklų tritaškį. Prieš
Prieš Medfordą Simas Jasaitis. Dabar jau Lorenzo Williamsas. Jasaitis apskritai vienas patikimesnių krepšininkų Lietkabelio sudėtyje gynyboje. Tas žaidėjas, kuris gali gintis ir prieš varžovų mažus perimetro žaidėjus. Vienas patikimiausių gynybos asų Panevėžio ekipoje. Dabar Medfordų rūpinasi aukštikalnis. Medfordas meta sunku metimą. Niekas nebūtų nustebęs, jeigu tai būtų taiklus. Jo metimas. Šiandien amerikiečio statistika tiesiog puiki. Nepataiko Lorenzo Williamsas. Lesteris Medfordas pataikė 9 dvitaškius iš 12 ir 4 tritaškius iš 5. Čia Vaidotas Volkus sukasi po krepšiu. Ir pats atkovoja kamuolį Nevėžio kapitonas. Kovingumo pavyzdys iš jo pusės. Džeimsas Vūdardas kairė ranka, ne, dešinė ranka. Atakavo krepšį, vis dėlto tai buvo nelengvas metimas. 41 tašką pelnė Vūdardas ir Lesteris Medfordas kartu sudėjus. Daugiau nei pusę komandos taškų. Ir taškai yra įskaityti. Dar kartą šis epizodas. Čia pražanga. Na, ant ribos, taip. Žanis Peineris, du svarbus Lietkabeliui taškai su Vaidoto Volkaus pražanga. Beje, nacionalinės lygos finale tarp Neptūno ir Žalgirio dublerių jau labai arti pergalės yra klaipėdiečiai. 4 minutės liko ten ir 10 taškų skiria komandas Klaipėdos naudai. Taigi Žalgirio dubleriai sukūrė tikrą stebuklą, patekė į finalą, įveikė sunkų ketvirtfinalį, dar sunkesnį pusfinalį. Panašu, kad finale susidūrė su labai rimta kliūtimi, o čia Žanis Peineris blokuoja Maldūną, bet vėliau užsidirba pražanga. Arba Peineris, arba Jasaitis. Peineris. Peineriui antroji pražanga. Ir mūšis Kėdainiuose tęsiasi toliau. 3 taškai teskiria komandas. Gintautas Matulis keičia Aleksandrą Zacharovą. Taigi Gabrielius Maldūnas ir Tadas Sibekerskis dabar prieš lengvą Lietkabelio priekinė linija. Žanį Peinerį ir Kšištofą Lavrinovičių. Dar Simas Jasaitis ten gelbės. Medfordas. Ir vėl 3 taškai. 25 taškas, 5 tritaškis iš 6. Šis amerikietis šiandien nusiteikęs vienas pats pasmaukti Panevėžio Lietkabelį. 5 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Lesterio Medfordo šou. Tiesiog fantastiškas. Peineris, bum, 3 taškai kitoje aikštelės pusėje. Koks krepšinis Kėdainiuose. 20 ir Žanio Peinerio taškas, vėl tik 3 teskiria komandas. Lesteris Medfordas. Na, dabar jau sako, duokit man kamuolį. Lesteris Medfordas, Sedekerskis. 3 taškai. Dar 3 taškai, oho. 85-79. Nuostabus krepšinio šeštadienis. Tai jeigu toks šeštadienis, koks bus sekmadienis? Apie jį netrukus pakalbėsim. Kšištofas Lavrinovičius dar 2 taškus pelno. Apie gynybą kalba nebevyksta. Komandos antroje dalyje per 16 minučių surinko 45 ir 41 tašką. Maldūnas prieš Kšištofo gauna rimtą stogą. Brolis primena, kad gal ir lėtesnis nei anksčiau, gal ir ne pats geriausios gynybos žaidėjas yra jis Lietuvoje. Bet šaipytis iš Kšištofo nereikėtų. Aleksandras Zacharovas keičia Tadą Sedekerskį. Ką tik įklyjavusi labai rimtą tritaškį metimą ir pelniusi taip pat jau 13 savo tašką. Medfordas. 5 sekundės atakai. Lesteris Medfordas pro galinę liniją. Puikiai išmeta kamuolį Džeimsui Vūdardui ir dar viena tritaškė bomba. Baigiantis atakai skirtam laikui Kėdainių Nevėžis. Tuoj sugriaus šitą areną. Sunku to patikėti, bet praktiškai
Visos atakos baigėsi taškais pastaruoju metu. Du taškai buvo įskaityti minė liniją. Džeimsas Vudardas, bet kuriuo atveju įspūdingas šau. Josaitis. Williamsas. Bet trūko šito metimo. Beje, labai reikalingo Lietkabeliui. Paskutinė atakai skirto laiko sekundė. Išsisuko kamuolys iš krepšio. Zacharovas pamatė, jog jo kelyje yra Lukas Aukštikalnis, kuris ir lengvesnis, ir žemesnis. Ir žaidžia išmintingai. Atakuoja krepšininką, pelno taškus. Ramūnui Butautui būtina minutės per traukėlę. Jo komanda atsilieka 8 taškais. Itališka laisvalaikio pranga visai šeimai. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Čia Kėdainių Nevėžio stovykla. Lesteris Metfordas šiandien žaidžia rezultatyviausias sezono rungtynes. Šis krepšininkas vidutiniškai pelno po 12 taškų per susitikimą. Šiandien jo sąskaitoje jau yra 25 taškai ir tai jau 3 taškais geresnis rezultatas nei iki tol buvusios rezultatyviausios jo rungtynės prieš Lietuvos rytą vasario 3 dieną. Lesterio Metfordo puiki statistika, šiandien puikus pataikymo procentas, 10-2 taškų iš 13, 5 tritaškai iš 6, beje 5 rezultatyvus perdavimai, 5 atkovoti kamuoliai, 32 naudingumo balai ir labai rimta paraiška į naudingiausio savaitės žaidėjo vardą. Džeimsas Vudardas, beje, vidutiniškai renkantis po 9 taškus, šiandien jau irgi surinko 21 tašką ir tai taip pat yra rezultatyviausios, beveik rezultatyviausios amerikiečių rungtynės. Taškų daugiau jis pelnė tik tai pirmose sezono rungtynėse, rugsėjo 24-ąją su Klaipėdos Neptūnu, bet dar laiko Marius šį rezultatą ir pagerinti. Taigi šių amerikiečių šau. Lietkabelį grimzdina gilin. Lesteris Metfordas prieš Žanį Peinerį. Panašu, kad nusiteikia žaisti pats. Lesteris Metfordas iki galo išmaudo Peinerį, meto sunku metimą viena ranka ir ką šis mažius daro, mane tiesiog stebina. Dar 2 taškai, 27 Lesterio Metfordo kraityje. Nuostabus jo žaidimas. Visiškai on fire. Jasaitis yra ir Ramūnas Svirka. Ramūnas Svirka prašo pirmosios minutės per traukėlės antroje rungtynių dalyje. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Rule number 2, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Kiršių laikai baigėsi. Finby.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. Dar šioks toks vizitas į kitas arenas. Čia matote pagrindinius šių rungtynių skaičius, bet aš sakyčiau, kad pagrindiniai neskaičiojo vyrai. Lesteris Metfordas ir Džeimsas Vudardas. Na, o kitose arenose Šiaulių komanda trečiajame kelinėje kol kas priekyje prieš Klaipėdos Neptūną. Ten sužaista pusė trečiojo kelnio. Šiauliai priekyje 48-42. Na, o nacionalinės lygos finalas tarp Klaipėdos ir Kauno jaunųjų krepšininkų klostosi kol kas Neptūnui. Antrai Neptūno komandai parankiau. 7 taškai ten skiria komandas ir pusantros minutės liko žaisti iki finalo pabaigos. Lesteris Metfordas pradeda dar vieną ataką. Metfordas iš toli, vėl, 3 taškai krepšyje, 30 taškų.
Lesteris Medfordas. Kokios jo rungtynės. Šeštas tritaškis iš septynių ir šito mačio vaizdo pakartojimas šis amerikietis nebejotinai siūs visai savo šeimai, draugams ir pažįstamiems, net ir nematytiems žmonėms į Jungtinės Amerikos valstijas. Genialus šau. Medfordas. Dabar jau niekas jo sustabdyti nebegali. Seniai užsidegė šis amerikietis ir nėra tokių ugnegesių, kurie jį sustabdytų. Medfordas. Vėl. Ne. Panašu, kad net ir jis negali sumesti visko, galbūt jau ir emocijos ima viršų Lesteriui Medfordui. Švieslentėje parašyta 28 taškai Medfordo kraitėje, galbūt tiek ir yra, nors ne, statistikoje matau 30. Tiesiog rungtynių sekretoriatas norėtų, kad Medfordas dar neturėtų kuo taip didžiuotis, kol rungtynės nesibaigė, o Lietkabelis artėja prie netikėto pralaimėjimo, Nevėžis artėja prie pergalės, kuri šią komandą pirmiausiai labai stipriai stumteli link atkrintamųjų varžybų. Na taip, dar laiko daug iki sezono pabaigos. Čia jokių išvadų negali būti, bet Dzūkija, Nevėžis jau gali pavyti. Pagal pergalės jau ir pavys šiandien, o Dzūkija rytoj žais savo 31 ratą su Vytauto komanda. Čia Džeimsas Vudardas. Džeimsas Vudardas gal ir tašką deda šiose rungtynėse. Ramūno Vytauto kariauna kapituliuoja Kėdainių Nevėžis. Amerikiečių Džeimso Vudardo ir Lesterio Medfordo vedamas Kėdainių Nevėžis turi 11 taškų pranašumą. 25-asis Džeimso Vudardo taškas. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Vargu ar Lietkabelio komandai šiandien jau pavyks pagauti Kėdainių Nevėžį. Panašu, kad Nevėžio traukinys nuvažiavo per toli. 96-85. Lesterio Medfordo šou. 30 taškų. Šiose rungtynėse 6 rezultatyvus, 6 perdavimai, 6 atkovoti kamuoliai, 3 išprovokuotos pražangos, 1 perimtas kamuolys, 37 naudingumo balai, ponai, fantastiškas rezultatas. Na, o jo kolega Džeimsas Vudardas irgi puikų mačą žaidžia, 23 taškai, 5 kamuoliai, 4 rezultatyvus perdavimai ir 27 naudingumo balai. Abu jie pelnė 55 taškus šiame mače. Ir Žanis Peineris. Pelno savo 22 tašką. Geros jo rungtynės, bet kai komanda taip žaidžia, tai turbūt ir apie asmeninius rezultatus tiesiog nėra erdvės kalbėti. Aidi teisėjo švilpukas, fiksuojantis Simo Jasaičio pražangą. Panašu, kad netrukus bus galima pasveikinti ir naujosios nacionalinės krepšinio lygos čempionus Klaipėdos Naftą. Klaipėdos Aquaservice, Neptūno Aquaservice, atsiprašau žaidėjus. Seni vardai kartais lenda į galvą. Klaipėdos Neptūno Aquaservice komanda ketvirtajame kelinyje priekyje prieš Žalgirio dublerius 66-57. Ten lieka tik tai 42 sekundės iki finalo pabaigos. Ir nepanašu, kad žalgiriečiai įsigelbės. Panašu, kad Nevėžis. Nejokais kalbėjo apie tą kovą dėl atkrintamųjų varžybų. Ir jeigu rytoj Alytaus Dzūkija pralaimės Vytautui, tai Nevėžis. Nevėžis bus jau idėjęs pusė kojos į atkrintamąsias varžybas. Darbo dar daug liko padaryti, bet su tokiu krepšiniu galima daug nuveikti. Dar vienas tritaškis metimas. Džeimsas Vudardas pelnė savo 28-ąjį tašką. Kėdainių Nevėžis gali pelnyti ir 100-ąjį. Įdomu, ar tai darys. Šiaip jau treneriai sveikina vienas kitą. Lesteris Medfordas dar norėtų atakos. Ir neatakuoja, matydamas, kad rungtynės tiesiog baigėsi. Treneriai
Treneriai jau anksčiau nusprendė paspausti viens kitam ranką. 99-87 netikėtas rezultatas Kėdainiuose ir mačą iš čia jums komentavęs Karolis Tiškevičius sveikinu su pergale visus namų komandos sirgalius, na ir Lietkabelio komandai. Šiame ketvirtame rate vėl belieka linkėti kantrybės. Paliekame jūsų Lesterio Medfordo šau. Agro. Kryptis į ateitį. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų.